Visi įvykiai išgalvoti. Visos galimybės realios. Prezidentas Andrius Tapinas. Politinis trileris. Visose knygynuose. Sveiki. Sveiki, mėly mano. Čia laikykitės ten, iš Utenos. Ir paskutinis mūsų pavasario pasispardymas, nes liko dar dvi laidos, jos jau bus vasara. Nors realiai atostogos prasidėjo. Prasidėjo atostogos nuo rinkimų, nes jau viską turim ir, kaip žinia, visi laimėjo. Pralaimėjusių? Ne, visi laimėjo. Visi, absoliučiai. Net ir socbebrai tie irgi sakė labai ačiū už balsus, mes irgi laimėtojai. Tauta pasirinko. Habemus Gitanas. Prezidento rinkimai baigėsi be jokios intrigos. Gitanas Nausėda laimėjo visose 60 apygardų, o Ingrida Šimonytė netgi sugebėjo surinkti 9000 mažiau balsų nei pirmajame ture. Jeigu Šimonytė būtų klasės auklėtoja ir vežtų vaikus į ekskursiją, tai būtų šiek tiek neramų tėveliams, nes išvažiuotų su 2.5, grįžtų su 2.3 pagal šitą tendenciją. Aktyvus konservatorių partijos įsitraukimas į Šimonytės kampaniją antrajame ture davė tiek pat teigiamų rezultatų, kiek naujo trenerio atsiradimas Lietuvos futbolo rinktinėje. Na, žanro klasika. Kažką pradžioj laimim, o tada gauna malkų nuo visų. Ir vat ką daryt? Ką daryt? Jei tavęs nemyli niekas, o tu taip visus myli. Ką daryt? Jeigu dirbęs per dieną, vėl vargšas esi. Turbūt reikėtų pagaliau labai stipriai susirūpinti partijos įvaizdžiu, ar ne, gerbiamas Gabrieliu? Gal čiut-čiut pakeisti bendravimo stilių? Kandidatas, kuris labai stipriai ir aiškiai pasakė, kad yra nepriklausomas kandidatas, tačiau gali būti, kad laimėjo su Pinskuvienės ar Margelio ar panašių kitų veikėjų parama. Reikės iš tikrųjų įrodyti. Baikit, sako jaunasis pirmininkas ir napalmų degina viltis, kad konservatoriai kažkada teiksis nusileisti žmonės. Net ir matydamas, kad Nausėda remia absoliuti tautos daugumą, net ir žinodamas, kad prieš dvi savaitės Skverneliui nepadėjo jokie nei Pinskiuvienės, nei Matijošaičio, nei Molinausko, nei Uspaskicho palaikymai, Gabrielius vis tiek pirmą minutę eteryje šauna klasikinį konservatorišką šūvį savo į koją ir pradeda kalbėti apie kažkokią stebuklingą Margelio ir Pinskiuvienės įtaką tautos apsisprendimui ir išrinktajam prezidentui. Girdėjot? Gabrieliaus žodžių kažkas švilpė pro šoną. Tai čia greičiausiai viltis 20 metais laimėti rinkimus, jeigu niekas nepasikeis. Bet mes skubam į pagalbą, nes mes vis tiek tokia truputį konservatorių televizija, mes skubam į pagalbą konservatoriams su patarimais, ką daryt, kad rinkėjas ant jūsų nedėtų. Tai pirmas dalykas yra labai svarbus. Tai kas traukia? Traukia džiaugsmas, traukia lengvumas, traukia juokas, ar ne? Ir visus šitus dalykus mes galime atrasti. Va, grinai. Džiaugsmas, lengvumas ir juokas. Konservatoriai ir rinkėjai. Dabar antras dalykas, klausykit atidžiai, Tėvynės sąjungai reiktų atidžiai pasižiūrėti patiems į save. Antras dalykas gali būti toksai, kad tu tiesiog dramatiška asmenybė ir tau patinka suk dramas. Aš tikrai turiu tokią draugę, kurią labai myliu, bet jinai yra visiška drama queen tokia. Va, kaip į akies oboliuką, jau kas moka daryti dramas, tai Tėvynės sąjunga. Trečia, na, dėl tos arogancijos. Tai genai. Vis dėlto turbūt yra genai. Kankinės, bet toks buvo ir senelis, ir čia nieko nepadarysi. Ir paskutinis dalykas, konservatoriams reikia tiesiog mokytis, sunkiai mokytis, aš suprantu, bet vis tiek mokytis, pastebėti gerasias rinkėjų savybės. Tai reiškia, kad tu turi mokytis pastebėti savo vyre fainus dalykus ir jo gerasias savybės. Ir iš pradžių tas gali būti šiek tiek sunkoka, nes tavo, sakyt, yra įpročiai, bet jeigu tu pasistengsi, tau tikrai gausis. Taip, kad mano kvietimas būtų toks, kad tu neturi pradėti jo girt ar jo žavėtis, bet tiesiog tu turėtum, vat, jisai ką nors daro ir tau pradeda kilti tokia mintis, o. Ir tada tu galvoji. Galbūt visai gerai, jisai čia tą feirą paėmė. Nu, žodžiu, galit nedėkot, Gabrieliu, viskas bus jums gerai, vat jeigu klausysit šitų patarimų, bus šokoladas tiesiog sieloje. Nors, šiaip, būkim biedni, bet teisingi, rinkimų jūs vis tiek nelaimėsit. Nes neįmanoma laimėti rinkimų, neįmanoma,
Nes juos visur ir visada laimi Ramūnas. Visur. Ir visada. Paklausęs, kiek šiemet vykusių rinkimų laimėjo valstiečiai, Karbauskis pasakė, kad visus tris. Čia panašiai, kai vaiko klausė, kiek tau metų, sako, tlys. Ir visi žavisi, oi, koks šaunuolis, koks protuolis. Tai savivaldos ir Europarlamento rinkimuose liko treti. Jų kandidatavimas sudegino duotas 300 štukų ir nepateko į antrą turą, bet Ramūnas jaučiasi nugalėtojas. Pat jeigu būtume siuntę į Euroviziją su liūtais bėgti ne Jurijo Ramūną, aš garantuoju, būtų sakęs grįžęs, laimėjau. Futbolo rinktinės treneriui irgi yra apie ką pagalvot. Išleidė Ramūną ant žalios vejos su Portugalais, po rungtynių klausė, kaip? Laimėjom. Ir čia belieka pavydėti, nuoširdžiai tikrai. Laimingas žmogus yra Ramūnas Karbauskis. Juk laimingas yra ne tas, kuris viską turi, o laimingas tas, kuriam visko užtenka. O jeigu ir neužtenka, dzin, tai nekliūtis. Pasakai visiems garsiai, kad viską turi ir pist realybė tampa. Pavyzdžiui, socialdarbiečiai ir tvarka su teisingumu šią savaitę informavo, kad stabdo koalicinį susitarimą su valstiečiais ir nori persiderėti dėl sąlygų. Nu ir prasidėjo. Paėmė Hebrytę ant stalo baltą popieriaus lapą ir ėmė dėlioti iš naujo koaliciją. Socialdarbienai nori trijų ministerijų, tvarkiečiai dviejų, Lenkai nori palaukti arba 200 milijonų eurų. Kirkilas nori tapti Seimo pirmininku. Pranckietis nori likti Seimo pirmininku. Skvernelis nori naujų ministrų. Ir tik Karbauskis nori būti laimėtojas. Ir žodžiu, baltas lapas jau yra nebe baltas, o prirašytas tiek noriu, kad sulankstyk ir vežk į Jeruzalę į raudų sieną. Nes raudų bus. Ne visi gaus, ko nori, arba kiti gaus, ko nenori. Socdarbiečiai ir tvarkiečiai. Dvi labiausiai prapylusios rinkimus partijos, bet nori valdžios. Karbauskis jau pamiršo, kad su tvarkiečiais į lovą neguls niekada ir jokiais būdais, kaip mums žadėjo 16 metais. Taip pat gulsis ir bus laimėtojas. Pranckietis cyptelėjo, kad su Marčiulioniu negerai gavosi, laimėtojas suraukė antakius ir sako, ša, arba susirinki žaislus ir von iš Seimo pirmininko posto. A negali, sako Pranckietis, o watch me, sako laimėtojas. Ir panašu, kad Pranckietis liks be posto. O jeigu rimtai, tai yra neįtikėtina. Viskas byra. Gabalais. Kaip Gedimino kalnas arba Trakų pilis iki kapitalinio remonto. Ir svarbiausia, savo pačių rankomis. Ne opozicijos, ne žiniasklaidos, net ne dėl ekonominės krizės. Tiesiog patys persišausim kojas. Nes mokam ir galim. Išeisim iš valdžios. Neišeisim iš valdžios. Premjeras trauksis. Nesitrauks. Vyriausybė keisis iš esmės. Mes performuosim koaliciją. Visi postai ant stalo. Skvernelis kurs naują partiją. Arba nekurs. Pranckietis pirmininkaus iki pabaigos. Arba nepirmininkaus. Ramūnas geria. Vaistus. Arba negeria. Tokio chaoso mūsų valdžioje nebuvo turbūt nuo tada, kai 91 apsidairėm ir pastebėjom, kad biškų premjeras dingo. Čia dabar dingo visas kolektyvinis sveikas protas. Liko tik laimėtojas. Pelėsiais ir kerpiama paaugęs aukštai. Bet laimėjęs rinkimus ir blaivus. O beje, išlikti blaiviems per rinkimus pavyko ne visiems. Rinkimų dieną Alytaus Likiškėlio rinkimo apylinkėje trims iš septynių komisijos narių buvo užfiksuotas lengvas girtumas. Iš vienos pusės palengvėjimas, kad rinkimų tradicijos gyvos. Iš kitos pusės kažkaip taip nežmogiška, kažkoks komandinės dvasios nebuvimas. O tai kiti keturi komisijos nariai ką? Jau negalėjo pakelti čerkutę su kolegom. Kas, kur problemas? Kas jums negerai? Ateityje pervadinkit Likiškėlio apylinkėlę į Likiriškėlių ir leiskit visiems gerti iki visiškos komisijos. Ir balsuotojų aktyvumas būtų virš 100%. Gal net 123%, nes būtent toks, ir aš nejaukauju, buvo Puvočių rinkimo apylinkėje užfiksuotas lankomumas Varėnos rajone. 123%. Ten tie patys žmonės taip uoliai tikriausiai rinko prezidentą, kad balsavo paštu, namie iš anksto ir dar rinkimų dieną po du kartus, ryte ir vakare. O, demokratijos šventė. Žiniasklaidoje pasirodė įtarimai, kad Gedimino kalną rekonstravo nelegalai iš Ukrainos ir Baltarusijos. Nu, pirmas dalykas, nėra čia jokio nusikaltimo. Atvirkščiai džiugu, kad kalnas atstatomas LDK dvasioje, kai mes visi buvom viena valstybė. Kita vertus, aišku, kodėl kalnui iškilo tokia grėsmė. Viskas yra dėl per didelės motivacijos. Sužinoja, kad važiuos dirbti Lietuvą, žmonės sakė, mes kalnus ten nuversim. Arba šita situacija gali būti puikus pavyzdys, kaip puikiai veikia Vilnius G-Spot of Europe reklama. Manot lengva prisiviliot darbininkus iš užsienio. O jiems pasakė, Vilniuje jūs pamatysit G-kalną. Ir neapgavo. Socialinių tinklų naujienos Artūras Zuokas pasidalino nuostabiu montažu Dalios Grybauskaitės nuotrauką su užrašu Tamsa traukėsi. Vat kaip šmaikštu ir tikslu girdėti iš pačio Zuoko.
Nes traukiasi turbūt ne tik tamsa, bet ir tai, kas buvo likę iš Zuoko reitingų, kadangi EP rinkimuose ar Turkos liberalai nesurinko ne 2% ir iš 17 rinkimuose dalyvavusių sąrašų užėmė garbingą 15 vietą. Liūdna žinia lietuviškai televizijai ir apskritai žurnalistikai. Lietuvos ryto televizijos eteryje nebelieka Rūtos Janutinės. Jokauju, aišku. Žurnalistikai tai nei šilta, nei šalta, nes stektas jos ten nebuvo, o Lietuvos ryto televizija sumažino pornografijos apimtis tinklelėje, nes tai, kas buvo vadinama nuoga tiesa, nebuvo nei nuoga, nei tiesa. Ir laida įrodė, kad hardcore porno gali puikiai egzistuoti ir be jokių ten nuogybių ir ištvirkimų. O štai Vilniaus oro uoste buvo sustabdytas ir į mūsų šalį neįleistas dar vieno nuostabaus žiniasklaidos kanalo Sputnik redaktorius Maratas Kasemas. Jaučiu, kad važiavo vienai ką tik atleistai žurnalistai darbo siūlį. Sputnik iš karto, kaip kitaip, informavo, kad Kasemas, pamanykit, sulaikytas Lietuvoje. Nu, nieko jis nebuvo sulaikytas, neįleistas ir viskas. Na, bet gal užtenka apie tos mūsų draugus. Kalbu ir pačiam burnuoti truputį išleikštok. Gal tai tiesiog iš Sputnik pavadinasi, persivadinai Putnik ir bus arčiau tiesos. Na, bet nepersivadins. Kuo arčiau tiesos, tuo juos labiau beria timai. Latvija turi naują prezidentą. Parlamentas juo išrinko Egilą Levitą. Nu, toks sakyčiau, Emanuelio Zingerio, Tomo Venslovos ir Egidijaus Kūrio miksas. Žydų kilmės, sovietmečių pasitraukęs į vakarus ir vienas iš keliausių šalies teisininkų, ES Teisingumo teismo teisėjas ir vienas Latvijos nepriklausomybės deklaracijos autorių. Na, linkim braliukams, kad pasitraukus Vėjoniui ir atėjus Levitui, Latvijoje pūstų kuo silpnesnį vėjonį ir prasidėtų kuo smagesnė levitacija. Naujų vėjų Europoje praėjusį savaitgalį tikėjosi ir daugelis senojo žemyno euroskeptikų ir dešiniųjų radikalų. Lietuva ir Europa rinko Europarlamentą. Na, ačiū Dievui, europiečiai po įtempto balsavimo išlaikė egzaminą ir radikalams šturvalo neperdavė. Mūsų šalis tradiciškai siunčia savo vienuoliktuką, kuriam sektųsi geriau negu futbolo rinktynėje. Prasėjikim pro savo svajonio komandą, pažiūrėkim, kogi mes ten pririnkom. Daugiausiai aistrų susilaukęs šaukimas Šarūnas Marčiulionis. Beje, fun fact, kartu su Broniumi Bradausku, Šarūnas Marčiulionis yra vieninteliai žmonės Lietuvoje, kuriems objektyviai tinka ūsai. Pažiūrėkite štai šitos seksualius vyriškus krumelius. Beje, linkėjimai Bradauskui jis vėl grįžta į Seimą. Bronius yra nenugalimas. Taip pat džiaugiamas ir Lietuvos socialdemokratų partijos atsinaujinimu parlamente. Dar neprasidėjus mačui, Šaras rungtynės pradėjo rezultatyvių perdavimų valstiečiams ir perdavė mandatą žmogui, dėl kurio plikęs blizgėjimo neigimų padarinių Lietuvai irgi gali tekti pradėti parlamentinį tyrimą. Stasys Jakeliūnas. Jis pagalvojo vieną dieną, okei, žmona leidžia, nes pas juos taip yra, ir priėmė perdavimą. Tai vat Lietuva rinko į Europarlamentą kosmonautą ir gaus kosmonautą. O papasakyčiau, čia jau gražu. Tai kur jau nebus gražu? Rinkėjas buvo išdurtas gražiau negu ieškodamas kamoliuko tarp trijų antpirščių. Bet šiaip aišku, kodėl viskas taip susiklostė. Po Jakeliūno tyrimo, fintecho startupas Revolutas jau nori kelti dalį operacijų iš Lietuvos į Airiją. Stasys sako, ne, jūs nuo manęs nepabėgsit. Ir varo paskui. Fun fact, iki dabar NBA parduotuvėse galima nusipirkti va štai tokią Marčiulionio figūrėlę, kur judina galvą. Nu, anksčiau būdavo tokia mada šuniukus pasidėti mašinoje va tokius. Kur linksi. Tai Stasys galės irgi pasidėti Marčiulionio figūrėlę ant stalo, kai bus sunku trenks per stalą. Sakys, Šara, ir man dar kovot prieš tos bankus. Ir Marčiulionis taip. Na, nelabai pasisekė mūsų krepšinio žvaigždė jo politinė karjera ir jo reputacijos tvarkymosi planas. Šalia Stasio, polime akivaizdžiai, nes ką moka, tai moka, jau stos Aušra Maldeikienė. Įsivaizduojat, Jakeliūnas ir Maldeikienė, du power forwardai. Geriausiai žaidžia atakuodama, geriausiai atakuoja rėkdama. Nesvarbu ant ko. Ant priešų komandos, ant publikos, ant stadiono, ant kamulio, ant prezidento. Nulis tu Nausėda, nulis! Visą savaitę rėkė naujoji europarlamentarė. Aušros kompetencija bejo tikrai nėra ko, tik tai bėda, kad naudojasi jinai laisvalaikiu ir kai miega, kai nebelieka ką užsipulti. Centrinė figūra Lietuvos rinktinėje jau kelintą kadenciją iš šalies, aišku, bus Vilija Blinkevičiūtė, jinai į tarptautinę lygą peršoko padinusi visiems pensijas ir įgavusi pasitikėjimą. Na, dabar žaidžia gerai, aktyviai, nesiskundžia. Liberaliojo dešinėje žaidintis kraštas Petras Auštrevičius. Na, Lietuvai turi du nuopelnus. Įvykusios Lietuvos stojimo į ESO derybas ir jo rinkiminis džinglas už Petrą. Dar galima pagirti, kad praėjusio kadencijoje buvo vienas aktyviausių mūsų šalies atstovų parlamente ir aktyviai palaikė Ukrainą. Viduryje sunkusis Kubilius ir lengvasis Mažylis. O Kubilius daugiausiai patirties turi ne Europarlamento aikštėje, o bokse, nes jau 10 metų dirba kriaušę ir gauna į galvą už tai, kad atimė pensijas ir sužlugdė Lietuvą.
Na, viltis didelės, kad Europarlamente jisai atlaikys alternatyvios dešinės smūgius žemiau juostos. Ką darys mažylis, sunku prognozuoti, nes patirties nėra ir kol kas neaišku, kokios ir tai dirbs, na, bet vis dėlto. Profesorius. Politologijos. Žaidimo gadinti neturėtų. Na, blogiausiu atveju gal atras Europarlamente kokį nors artefaktą. Tada vidurio gynėja Rasa, aš esu NATO Juknevičinė. Na, geriausiai sekasi ginti vartus nuo rusų, tai turbūt tą ir darys. Šalia Rasos kitas žaidėjas, kuris irgi nusimano apie gynybą ir saugumą, Juozas Olekas. Buvęs krašto apsaugos ministras, dabar jau žais Europos apsaugos pozicijoje ir linkim Juozui auksiniai šaukštai semt auksą Lietuvai šį kartą. Nu ir paskutiniai du žaidėjai. Abu legionieriai. Gražuoliai. Abu žaidžia ne tai, kad krašte, bet šiaip pakraštyje ir dažnai užrybyje. Uspaskichas ir Tomaševskis. Dar buvo paksas trijulė, bet dabar liko du. Sklinda kalbos, kad abu slapta lošia už svetimą komandą ir gal net už svetimą alijansą. Na, bet tauta pasirinko. Nieko nepadarysi. Abu rinktinėje stabiliai jau trečią kadenciją. Ir at, kai galvoji, kad jau išeina žmonės į istorijos pavėsi, vienas Vilniaus miesto mero rinkimuose paima trečią vietą, ačiū jums vilniečiai, ir patenka po to į Europarlamentą. Stebukladarys, nesuvirintojas. O kitas prezidento rinkimuose surenka 6 kartus daugiau balsų negu mūsų favoritas Mazuronis. Bendrai Europarlamento aikštelė yra pokyčių. Pasitikėjimas euroskeptikais padidėjo, bet ne taip stipriai. Euroskeptikai surinko 1/4 mandatų, bet jų nepakeks kontroliuoti žaidimui. Praėjusio kadencijoje valdžiusi pro-europietišką centristų koaliciją pralaimėjo, tačiau kartu su kitomis partijomis užtikrintai laimėjo 2/3 mandatų. Tarp jų ir bus Lietuvos ekipa, kur tik Tomaševskis vis dar išbėga į aikštelę su koloradiniais marškinėliais. Na, bet bent jau nemuša įvarčių į savus vartus. O didžiausias laimėjimas iš Vokietijos ateinanti žaliųjų banga Europoje. Ne lietuviškų marčiulioninių Europių, o tų tikrųjų žaliųjų. Kurie nori saugoti gamtą, apmokestinti didįjį verslą, Lietuvoje matyti su mūsų rusiškomis trašomis, tokių pokyčių dar reikės palaukti. O dabar pagrindinė laidos tema. Gitanas Nausėda. Nu vis tiek, jau išsirinkom 5 metams prezidentą, tai susipažinkim iš arčiau. Nu, nors paksas pasakytų, nebūtinai 5 metams, bet man abejonių nekyla. Nu vis tiek, minimum 5 metai kartu, arba 1,66 meilės trukmės, kaip pasakytų Beig Bederis. O jeigu viskas bus gerai, tai su Gitano net ir 3 meilių trukmės mes galim viršyti. Iš kur atsirado naujoji mūsų valstybės galva? Pradėkim nuo ankstyvojo Gitano periodo. Prezidentas gimė gegužės 19 dieną, tai pati jaučio pabaiga. Nors jis horoskopais netiki. Nu, suprantam, astrologai buvo tiesioginiai Gitano konkurentai, nes Gitanas karjerą pasidarė irgi iš ateities spėjimų. Simboliškai, bet šiemet gimtadienį šventė per patį tarpų rinkimį, lygiai tarp 1 ir 2 turų. Nu, normalus žmogus pasidarytų daugia dienas, Gitanas pasidarė savo rinkimus. Beje, tą pačią dieną yra gimęs pirmasis Vietnamo prezidentas Ho Chi Minas, kurio garbiai pavadintas didžiausias Vietnamo miestas, pirmasis Turkijos prezidentas Atatürkas, kurio garbiai buvo pavadintas Stambulo oro uostas, ir Liudas Mažylis, kurio garbiai konservatoriai jį išsiuntė į Europos parlamentą. Gimtadienio Nausėda dar dalinasi su legendiniu NBA žaidėju Kevinu Garnetu ir Kambodžos diktatoriumi Pol Potu, tai tokia kompanija visai nebloga. Gimė Gitanas Klaipėdoj, abu tėvai žemaičiai, o senelis iš mamos pusės buvo toks gudresnis piškyti ir nusprendė ieškoti laimės Amerikoje anglių kasyklose. Grįžo suodinas, bet su maišų pinigų ir nusipirko malūną. Jeigu dar būtų turėjęs asilą ir katiną, tai būtų batuotas katinas istorija. Būtent iš senelio Gitanas išmoko, kad jeigu gerai malsi, gerai ir gyvensi. Ir malė vėliau Gitanas liežuvių ekonomikos konferencijose ir įvairiose TV laidose. Vaikystėje Gitanas knygų nemėgo. Pats sakė, kad skaitė vieną vienintelę Misevičiaus Danuko Dunduliuko nuotykį. Beje, ši knyga turėtų patikti ir Seimo valdantiesiems, nes ten ne kartą ir ne du neklaužadai Danukui tėvas nusuka ausis. Cituoju, ausis keletą dienų taip ryškiai raudonavo, jog atrodė, kad neįbaudžiančias tėčio rankas buvo patekusios, o iš siaubingos slibino nasrų ištrūkusios. Na čia faktiškai Game of Thrones sceną nupasako. Matyt, paveiktas Dunduliuko, Gitanas buvo šiek tiek chuliganavotas. Būdamas 7 paėmė kaulą kieme, ir įsivaizduodamas, kad yra olimpietis, pats sakė, taip metė, kad iškalė langą ir pabėgo. Ir tada laukė milicijos ir įsivaizdavo, kaip visą gyvenimą praleis niūriame kalėjimo pastate be jokių karjeros prošvaiščių. Nu, taip ir buvo. Gitanas atsėdėjo 18 metų viename banke ir tik po to už gerą elgesį buvo perkeltas į Daukanto aikštę. O šiaip vaikystė nebuvo lengva. Žvyro karjerą Gitanas pametė brangiausią savo turtą. Peiliuką mėlynomis kriaunomis. 3 savaites ieškojo ir nerado. Tai jeigu šiandien koks nors archeologas tą prezidentinį peiliuką rastų,
Čia būtų tas pats, kas rasti Vytauto didžiojo kepurę. Mokykloje prezidentas neapsėjo be pravardžių. Nu, kaip be jų? Aš turėjau pravardas, bet jos nebuvo kažko tai susiję. Aš buvau Vinėlis mokykloje, nes aš buvau šviesus vaikas, aš buvau blondinas, kitoks blondinas negu dabar, ir buvau labai garbanotas. Bet Avinėlis buvo muzikalus. Grojo akordionu, labai nemėgo akordiono ir išsiklenčino iš tėvų, kad leistų pakeisti į gitarą. Beje, vardo pakeisti į gitarą tėvai neleido. Ir dar mažasis Garbanius dainavo chore Gintarėlis. Tai per giminės balius turbūt tėvai sakydavo, tas mūsų gitanėlis, tai tik su gitarėlė ir gintarėlėje. Bet gebėjimų ir noro prezidentas dainuot turėjo, o dainavime noras yra svarbiausia, patikėkit manim, noras yra svarbiausia dainavime. Ir to jis neišbarstė. Štai. Kaip kadais, pasipuošus pirmaisiais žiedais, tu už lango jauna, žydi mums obelėlė jauna. Va, arba štai. Arba štai. I see skies of blue and clouds of white. The bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. Aš jau įsivaizduoju, kad vakarais vadovybės apsaugos departamentas turės problemų. Kur prezidentas dingo? Ai, karaoke bare vėl jis. Na, o tikrai, praėjusią savaitę Gitanas, žiūrėdamas į triuškinamą Ingridą, tikrai galėjo niniuoti What a wonderful world. Bet grįžtant į vaikystę, ryškiausias paties Gitano prisiminimas apie gintarėlį yra kelionė į gastrolės Baltarusijoje Vitebske, kurios užpuolė ir sumušė 30 bičių iš vandensvičio komandos. O Gitano mylynės buvo didžiausios. Turbūt dėrėtis dėl Astravo į Baltarusiją jam dabar geriau nevyk, nes tikrai grįž su mėlynėm. Ir gerų santykių su Baltarusija, žinant jo praeitį, geriau nesitikėt. Knygų neskaitimas atsiliepė baigus mokyklą, kai Gitanas neįstojo į ekonomiką, nes neišlaikė matematikos egzaminą. Na, čia viena iš tų meilės istorijų, kur prisideda neapykanta, iš pradžių supranti, kad skaičių nekenti, o po to be jų negali. Neįstojus teko nusileisti ant žemės ir eiti dirbti pradžioje į vaistų sandėlį, o po to kroviku, kur būsimasis prezidentas išmoko dėti dėžę ant dėžės ir šiandien jo garsusis namas yra taisyklingos dėžutės formos. Po metų, matyt, paskaitęs ne tik dunduliuką, Gitanas grįžo antram kartu į egzaminų sektorių, tą kartą jau įstojo į pramonės ekonomiką ir bestudijuojant užnešė jį likimas į vestuves. Ne savas, bet ten pastebėjo gražią merginą ir tol suko ratus, kol ponia Diena neatsilaikė prieš gautą nepaprastai gerą pasiūlymą, kaip pasakė pats Gitanas, visą gyvenimą vargą kartu vargt. Čia mes paliekame ankstyvą į Gitaną ir keliaujam į brestančio Gitano periodą. 87 metais pradėsit Vilniaus universitete. Gitanas prisimena, kad su šeima tekdavo dalinti snikersai tris dalis, nes visi norėdavo paragauti. O kaip žinia, tuomet dėstytojo specialybė nelabai buvo gerai apmokama. Ne taip kaip dabar. Dabar jau snikersą gali pats vienas dėstytojas suvalgyti. Nu, su sąlyga, jeigu po paskaitų vairuoja dar taksą. Esminės permainos galvoje įvyko Gitanui išvykus studijuoti į Vokietiją. Kaip jis pats sako, šarabanai susisuko, nes pamatė daug prekių lentynose, pasakė fuck socializmą ir iš karto pasidarė centro dešinės kandidatas. Vokietijoje jį pasivijo sausio 13-oji ir jis niekada neslėpė, kad tą dieną buvo ne prie parlamento, o Vokietijoje ir jau po mėnesio kartu su lietuvių bendruomenė žygiavo palaikymo mitinge Bonoje. 93 metais Nausėda tapo mokslų daktaru, apsigynęs disertaciją tema pajamų politikos kryptis infliacijos ir stagfliacijos sąlygomis Lietuvos pavyzdžių. Kas išvertus į žmonių kalbą reiškia kur babkės. Tapęs mokslų daktaru, jau galėjo nusipirkti antrą snikersą, bet šeimoje atsirado daugiau narių, tai gavosi tas ant to. Tais pačiais metais Nausėda tapo žurnalistu ir pradėjo rašyti ekonominius komentarus į Lietuvos rytą. Jaunesniam žiūrovui paaiškinsiu. Šiandien bet kas gali rašyti komentarus į rytą, ir į Delfį, ir į 15 minučių, ir kur tik norit. O tada komentarus rašydavo tik išrinktieji ir atrinktieji. Dar po metų įsidarbino Lietuvos banke ir tapo komercinius bankus prižiūrinčio departamento viršininko pavaduotojui. Turint omeny, kad tada prasidėjo visos didžiausios bankų griūtis, tai arba jie su viršininku ne ten žiūrėjo,
arba reikėjo stipresnių linzių. Bresdamas Gitanas palengva kopė karjeros laiptais Lietuvos banke, išsitarnavo iki politikos departamento direktoriaus valdybos nario, o 2000 metais, matyt davęs tūkstantmečių pasižadėjimą kažką gyvenime pakeisti, perėjo į brandžiojo Gitano periodą. Ir pirmasis brandžiojo periodo žingsnis, literaliai žingsnis, buvo toks. Gitanas vieną dieną išėjo pro Lietuvos banko duris ir sparčių žingsnių patraukė į Vilniaus banką. Užlipo pas tuometį banko valdytoją Julių Niedvarą ir pasakė, noriu dirbti. Niedvaras paklausė, kuo? Vyriausiojo ekonomistų, pasakė Nausėda. Vėliau pokalbio metu abudu išsiriškino, kad ne vienas nežino, ką tai reiškia ir ką daro vyriausios ekonomistas. Nu, bet Niedvaras pasakė, gerai, būk, daryk, viskas tavo rankose. Ir Gitanas pradėjo daryti. Vilniaus banke, o vėliau Sebe. Nors dar būtų galima pasakyti, kad Sebas tuo pačiu metu pradėjo kurti Gitaną. Bankui reikėjo veido ir bankas ėmė jį konstruoti. Ir čia mes turime atgaivinto Prahos golemo, o jeigu norite romantiškesnės versijos, Pigmaliono istoriją. Juk Seb bankas kaip Pigmalionas buvo nekalbus, nervingas ir vengė draugijos. Ir kaip Pigmalionas iš dramblio kaulo sukūrė eurodikę skulptūrą, taip Sebas, investavęs nemažus pinigus, iš nelabai kam žinomo Lietuvos banko valdininko, sukūrė mega medijos žvaigždę Gitaną, ir kaip Afroditė atgaivino Euridikę, kuri padovanojo meilę Pigmalionui, taip atgaivintas Gitanas atnešė populiarumą ir žmogiškai veidą Seb bankui. Per 13 pinigų kartos metų man teko šimtus kartų bendrauti su Nausėda. Ir galiu nuoširdžiai pasakyti, jis buvo geras. Jis buvo labai geras. Jis buvo geidžiamas visų žiniasklaidos priemonių, nes atrodė gerai, turėjo sodrų balsą, sudėtingus dalykus mokėjo paaiškinti paprastai, tiesiog spinduliavo ekspertiškumą ir, kas svarbiausia, visada būdavo pasiekiamas, visada galėdavo duoti interviu ar atvykti į laidą. Tuometiniai laidos scenaristai, kai norėdavo išėti atostogų arba šiaip būdavo užgėrę, tai scenarijų parašydavo, pakvies Nausėdą protingai pašnekės. Jis man atsisakė ateiti į laidą vienintelį kartą, paaiškinęs telefonu, kad šiuo metu Austrijoje leidžiasi su slidėmis nuo kalno. Tai man buvo dvi mintys. Vieną vis tiek papykau, kad dėl tokio menkniko negali į laidą atvažiuoti. O antrą, jeigu tu jau leidėsi su slidėmis nuo kalno, kodėl tu su telefonu ir kodėl tu jį keli? Pats Gitanas yra sakęs, kad per 18 metų Sebe jis nepajudėjo karjeros kryptim nei per nago juodimą. Nei į viršų, nei į šonus. Bet pamažiukais pradėjo judėti politinę kryptim. 2004 metais jis tapo Valdo Adamkaus rinkimų štabo nariu, o laimėjus rinkimus jo visuomeniniu patarėju. Tai jeigu norit sužinoti, kas bus Lietuvos prezidentas po 15 metų, pažiūrėkit, kas buvo dabartiniam Nausėdos štabe. Panašiu metu Gitanas tapo ir geriausių Pavilnių ir Verkių regioninių parkų direkcijos draugu. Po Pučkarių atodangą pasistatė savo žymų į stiklinį namą. Kadangi vadovybės apsaugos departamento nuomonė, vienintelis būdas tinkamai tą namą apsaugoti yra ant stiklinio gaubto uždėti dar metalinį gaubtą, kaip ant Černobylio reaktoriaus, tai prezidentui matomai teks keltis į Turniškes. O užlipę ant Pučkarių atodangos galėsim mėgautis švelniu aplinkosaugininkų kerštu unikalia lentute, prezidento namas, kurio projektui pritarta teismų sprendimų. O Turniškės? Na, Turniškės gaus, sakykim taip, ne patį pavyzdingiausią gyventoją. Mergaitės pasakoja, aš pats galvoju, ar aš tikrai pavyzdinga šito požiūriu. Ir tikrai negaliu pasakyti, kad toks esu. Ir tolete vandenį galbūt laikau jungęs ilgiau negu reikia. Ir elektrą vietoje to, kad koridoriuje eidamas išjungčiau, to nepadarau. Tai va, sveiki, laba diena, laukia vienos išlaidos. 2008 metais, kai visuomenė ėmė darytis Adamkaus įpėdinio, pats Adamkus sakė tiesiai šviesiai. Turiu numatę žmogų, gyvena Lietuvoj, nedalyvauja politikoj ir yra už mane jaunesnis. Realiai prezidentas apibrėžė maždaug 2,5 milijono žmonių, bet visi nusprendė, kad jis kalba tik apie Nausėdą. Pats Nausėda tuo metu komentavo, kad visi pamastų kai kuriais gyvenimo etapais kažko tapti, nu kad ir kosmonautais. Bet šitų Lietuvoje aišku netrūksta. Bet taip nusprendė ne tik dėl Adamkaus, o turbūt gal dėl ir Baltijos tyrimų, kadangi jie dar kokiais 2000-aisiais ėmė traukti savo mėnesinius reitingus ne tik politikus, bet ir šiaip žinomus žmonės. O įstringa, aišku, tie, kurie dažniausiai rodosi per televizorių arba per laikraštį. Internetas, priminsiu, dar tada nebuvo prieinamas visiems, o mintis apie Facebooką Zuckerbergo dar nebuvo aplankius. Ir kadangi Gitanas tuo metu buvo faktiškai monopolistas reikšti nuomonę, tai visi jį ėmė traukti į nuomonės tyrimus. Ir kai tu turi du dalykus – charizmą ir nuomonę, žurnalistai nuo tavęs neatstos. Ir jo reitingai visą laiką buvo tokie dideli, kad jau 9 metais galėjo išbėgti aikštelį. Bet, kaip žinia, nutiko krizė,
tarp kurios kaltininkų buvo linksniuojami ir bankai. Žmonės prie Seimo ėjo į vietinę Maksimą, stovėjo eilėje, pirko kiaušinius ir mėtė į Seimą. Vykstant tokioms dramoms, ramus išlaikytas banko ekonomistas būtų tiek pat tikęs liaudžiai į Daukanto aikštę, kaip Radžis į Leskalą sceną. Savaime suprantama, valdinga, geležinė ir nesišypsanti dalia tiko daug geriau. Nausėda varžas netgi užkliuvo socdemams, nors paprastai jis niekam neužkliūdavo. Tie jį apkaltino sukėlus, būtent jį sukėlus, garsiąją krizę. Atseit, ekonomistas tiek dažnai tvirtino, kad būtai brangs, kad socdemai prisipirko prasėmę kreditų, o būtai ėmė ir atpilo. Na bet, socdemai dėl krizės kaltino visus. Konservatorius, bankus, Amerika, konservatorius, Briuselį, konservatorius. Žodžiu, vienas iš nedaugelio kartų, kai nenuskambėjo kaltinimai nei dviratininkams, nei žydams, kas yra labai reta Lietuvos istorijoje. Bet kokiu atveju, Gitanui ir toliau teko susitaikyti su tuo, kad jo žvaigždžių valanda kol kas išauždavo tik kartą per metus, kai Sebas pristatydavo savo makroekonominę prognozę. Krizė praėjo, bet dėja Grybauskaitė neišėjo. Ir 14 metais Gitanas vėl nesiryžo eiti ir lipdyti savo gyvenimo šedevro autoportreto Daukanto aikštės fone. Bet buvo apstu kitų pokyčių. 15 metais jis atsikraustė į Facebooką. Nors prieš tai sėkmingai priešinosi visai Sebo vadovybei, kurį graužė ir graužė imti socialinių tinklų. Rašyk paukštus, sakė. Gausi laikų ir šėrų, sakė. Po to Gitanui toptelėjo, o gal aš rašydamas paukštus dar ir paukštą gausiu? Gitanas pabandė ir jam visai patiko. Ir jis ėmė rašyti ne tik apie pinigus, bet ir apie kitus dalykus. O kai prasidėdavo futbolas ir žaisdavo Portugalijos rinktinę, postai tik skriedavo viens po kito. Ne visada sėkmingai. Būdavo, kad Gitano dukroms tėvo bairiai nepatikdavo. Pati pirmoji pastaba buvo, tėvai, tu ir vėl uždėjai savo laiką. Kiek aš tave mokysiu, nu nedėktus to laiko savo, nu kaip kvailys atrodai. Nu. O Portugalams laimėjus 16 metų Europos čempionatą, būsimasis prezidentas pridėlio daugiau šauktų, kurį šypsinu savo paustę, nei labiausiai optimistiniai makro prognozijai. Ir tai yra šalyje, kur visi serga už vokiečius arba už anglus, arba už ispanus arba už olandus. Nu, meilė Portugalams rodo, kad Gitanas moka būti nestandartinis. Ir galbūt mūsų Cristiano Ronaldo fanas ir šiemet būtų savo ramiai arba neramiai laukęs Portugalijoje vykstančio nacijų taurės finalo, bet nutiko du dalykai. Vieno dalyko vardas buvo Žygimantas, pavardė Pavilionis. Konservatorius, kuris parašė laišką švedams Valenbergams, Sebo savininkams, atseit, kodėl jūsų vyriausias ekonomistas ruošiasi eiti į prezidentus. Ar tai tipo nėra negražu? Na, Valenbergai, aišku, numetė laišką į šiukšliadėžę neskaitę, o Žygis po to ilgai atsiprašinėjo ir savo laišką taip pat numetė į šiukšlinį. Pro šiukšlinę ėjo antras dalykas, kurio vardas Stasys, pavardė Jakeliūnas. Jis laišką pakėlė, perskaitė, susikrimto, kad ne pirmas parašė, bet nėra jisai tuščia garbis mūsų Stasys, tai gali pabūti ir antras. Ir jis parašė labai panašų laišką ir išsiuntė į tą pačią Švediją tiem patiem žmonėm. Ir to jau faktiškai privertė Gitaną apsispręsti, taip sakant, už epistolino Gitaną tie laiškai, ir tapo pasaulyje vienu vyriausių ekonomistų mažiau ir vienu prezidentiniu kandidatu daugiau. Taigi, jeigu mes nežinome tikslios brandaus Gitano laikotarpio datos, vėlyvojo Nausėdos periodo pradžio galima pažymėti labai tikslią datą. 18 metų, rugsėjo 7 diena, kai jis paskutinį kartą uždarė Seb banko duris ir klausimas, ką jis darys toliau, buvo didžioji paslaptis. O kas nutiko po to, jau žinome visi. Koks bus iš Gitano Nausėdos prezidentas? Niekas nežino. Daugiausia baimių kyla dėl to, kad realiai iš komforto zonos per visą gyvenimą jis buvo išėjęs tik porą kartų. Pirma, jau minėtas atvejis, kai Baltarusijoje su kitais Gintarėlio choristais gavo į snukį. Antra, kai staiga pasirodė visuomenės nuomenės tyrimai, pagal kuriuos Ingrida Šimonytė jį aplenkė. Ir tada Gitanas tiek susijaudino, kad užuot dažęs velykų kiaušinius, ėmė Facebook'e skūstis ir konservatorius išvadino gaidžiais. Arba Vladą Gaidį konservatorių. Aš dabar neatsimenu tiksliai, kaip ten buvo. Tai jeigu pirmasis atvejis rodo, kad atšilimo santykių su Baltarusija vargu ir galima tikėtis, antrasis, kad mūsų naujo prezidento kol kas labai jautri ir plona skūra. Žodžiu, kaip rašė Rimvydas Valatka, ar sugebės atlaikyti prezidentas smūgį. O jų tikrai bus. Užsienio politikoje dar įmanoma pasislėpti už NATO arba ES sijono ir iš ten rodys špygas rusams. Juolab, kad norėdamas suvokti, kaip elgiasi Putino režimas, prezidentas turi tik prisiminti, kaip jis gavo į snukį 11 klasėje. Ar esate davęs kam nors į snukį? Ar esate norėjęs duoti kam nors į snukį? Esu gavęs į snukį.
Paprastai tai yra ta žingsnis po noro duoti snukį, ateina gavimas. Viskas buvo daug paprasčiau. Prašau. Klaipėdos penktą vidurinę mokyklą, dabartinę Vitės pagrindinę. Žinot, kur jau? Turbūt žino. Tai mes žaidėm stadione, nes mes tam praleisdom labai daug laiko ir iki išnaktų praktiškai atėjo toks pilietis. Ir akivaizdžiai girtas, absoliučiai girtas, bet tai labai seniai, aš buvau 11 klasė ir kokio. Pilietis sako, ateikite. Visi mano protingi draugai išlakstė. O jūs atėjo čia? O aš atėjau ir gavau tiesą. Be žodžio, nei labas, nei sudė, kaukšt, mane veža paskui siūti kažką prakirtas. Vidaus politikoje, aišku, bus sudėtingiau. Juolab, kad ir pats išrinktasis prezidentas pripažįsta, kad yra tik keli dalykai, kuriuos viduje jis daro tikrai gerai. Yra pora dalykų, kuriuos darau gerai. Tai yra miltiniai ir bulviniai blynai. Yra kaip yra. Faktiškai kažkokios didesnės atramos tarp partijų jis neturi. Nepaisant to, kad Karbauskis sakė, kad Nausėda yra konservatorių kandidatas, o konservatoriai platino fotkas, kur Gitanas kažką aptarinėja su to pačiu Karbauskiu ir Jakeliūnu. Dabar Karbauskis sako, kad laimėjo rinkimus. Ir Skverneliui tokia nuojauta, kad jo politinio gyvenimo partneris gali būti čiut-čiut neištikimas. Gali Nausėda kažkiek pasiremti ir socialdemokratais, nes savo pirmajame interviu jis vienintelius paminėjo net du kartus. Nu, šitiems irgi visai neblogai būtų pasišildyti naujo prezidento populiarumo šviesoj, augant ir stiprėjant. Prezidento aptakumas yra toks dalykas. Nu, kaip jis pats sako. Nei geras, nei blogas. Nei džiugina, nei nedžiugina. Nei džiaugiuosi, nei nesidžiaugiu. Aš tik noriu pasakyti vieną dalyką. Tai, kad aš nuėjau vakar į šitą frakciją, tikrai nebuvo pats maloniausias užsiėmimas. Arba, kaip sakoma, nei malonus, nei nemalonus. Žodžiu, kol kas naujasis prezidentas toks kaip, žinot, vienas alaus per pietus. Nei gerai, nei blogai. Ir man nei šilta, nei šalta, nei smagu, nei nesmagu prisiminti rubriką nei kas geresnio, nei kas blogesnio prezidentė. Tiesą sakant, mes ekonomistai tai esame tokie žmonės, kurie, na, jeigu taip švelniai sireiškus, nedemonstruoja to efektyvumo, kurio iš jų yra laukiama. Ir aš galiu pasakyti, kad visi žmonės, kurie dirba sebe, visiškai nemoka valstybei mokesčių, o bankų analitikai. Apskritai yra pagrindinė priežastis, kodėl Lietuvos ekonomika nėra pačios geriausios formos. Aš jau tiek prisižiūrėjęs Skandinavijos bankų piknaudžiavimo ir neefektyvaus veikimo ir visokių dar blogesnių dalykų, kad na, kartais tiesiog noriu atsisėsti ir nieko nedaryti ir spoksuoti per langą. Tai aš dabar savo darbę dažniausiai skutu bulves, nes na, pradedu suprasti, kad ekonomikos rytyje man sekasi labai prastai ir jaučiuosi visiškai nurašytas, niekam nebe tinku. Ir jeigu kažkas pasako, kad aš esu suvaržytas ir visko bijantis, parašyti kažką ne taip, padaryti klaidą, tai aš laikau jau didelių komplimentų. Atsimenu vieną kartą, kaip ponas Karbauskis viešoje vietoje varto alkoholį ir paskui iššoko per langą. Tai buvo iš tikrųjų vienas iš blogesnių vaizdų. Ir todėl aš nesu nusistatęs prieš alkoholio vartojimo ribojimą. Tačiau galiu tik konstatuoti, kad Valstiečių žaliųjų sąjunga turėtų mažinti savo žolės vartojimo kiekį. Štai taip, va tokį turim prezidentą. Tačiau didžiausias klausimas lieka neatsakytas. Gitanas Nausėda buvo išrinktas vadinamosiuose gero oro rinkimuose. Ekonomika auga, pajamos pamažu didėja, seniai karo nebuvo, viskas Lietuvoje iš principo yra čiki. Tai galbūt ir pasirinkom tokį, kuris atrodo mažiausiai, žadantis pasiubuot laivelį. Nu, todėl ir žiūri tauta į Nausėdą, kaip Maltos bišonas Kukis žiūrėjo į Nausėdą. O pakomentuokit, Ingrida ir Gitanai, to skaičių. Pažiūrėkit, ką jie daro. Sweet. O jeigu staiga kokia apysunkė krizė, jeigu ekonomika jums sloguoti, jeigu nedaug dėja kokčioje konfliktai prie mūsų sienų, jeigu geras oras baigsis, ir tada jau teks žiūrėti, kaip prezidentas orientuojasi darganoje. Geriausia, kad tokių išbandymų netektų patirti nei jam, nei mums visiems. Antra geriausia, kad ir jis pats spėtų išmokti būti prezidentu ir pasirinktų komandą, kuri padėtų jam mokytis būti prezidentu. Nes prezidentinis nei moku, nei nemoku, nei žinau, nei nežinau, mūsų jaunoje demokratijoje nepraeis. Tad sėkmės naujajam prezidentui. Juk mes žinojom, kad jis bus prezidentu, dar tada, kai pats Gitanas to nežinojo. Lietuvos politika beviltiškoje situacijoje, tačiau tik visiškoje tamsoje gali įsižiebti vilties spindulys. Gitaras
valdo vieni grybai, gimsta viltis, kad bus kas juos surenka. Politinė reklama apmokėta iš Seb banko klientų sąskaitų. Ir tai yra viskas šio vakaro laidoje. Ačiū visiems žiūrėjusiems. Kitą savaitę jau filmuojame Vilniuje prieš paskutinę sezono laidą. Tikimės irgi jūsų dėmesio, o taip pat dėmesio ir visoms kitoms Laisvės televizijos laidoms. Žiūrėkit mus, prenumeruokit YouTube, spauskit varpelius ir remkit Patreon platformoje. Iki kitos savaitės. Sudie!